Sveiki visi, čia Gimerminas ir šiandien žaidžiame dar vieną Assassin's Creed epizodą. Praeitą kartą mes užmušėm savo bendradarbį, kaip čia pasakyti, išdaviką. Ir dabar mums čia ką reikia mums daryti. Ką čia mums daryti reikia. Reik sustabdyti kažkokį raudį. Gerai, varom. Trečia lygia sunkumo misija. This morning I was accosted by three men carrying some poor soul's head atop a pike. Seems they mistook my uniform for a mark of nobility and demanded I shout long live the Republic to prove my allegiance. I suppose handing out tricolor cockades is now passé. What did you do? I shouted, long live the Republic. A man of principle. Life is more valuable than dignity. But this is what happens when you give command of the government to half-starved lunatics and command of the army to bloodthirsty savages. Rui. I wanted him assigned to some out-of-the-way garrison, but the man redefines the term friends in high places. He's untouchable. But you know where I can find him. Rumor about the barracks is that he and a unit of his cronies plan on marching on the Grand Châtelet this afternoon. If he were to meet with an accident, few in France would suffer. My career certainly wouldn't. Well, practice your speech making. Okay. Pagausim Raulį. Get their weapons. Nobody try anything. Tai gerai. Daug požemio. Mes yra visko. Na, ok. Dabar ieškom raudą. Nebūt lipnių. Negaliu. Nup. Ar aš čia per požemį turėčiau varyti, ką gerą. Dam, ką aš ne. Man greičiau. Na, ok. Čia uždaryti, tomais. Kažkas jie. Nuostabu. Restricted area. Nuostabu. Op. Parkūras. Nuostabu. Op. Kažin. Ai. Čia kopičias jie. Gerai. Gal tai nieko nebuvo. Įdomu. Ok. Stealth mode. Activate vidį. Kur šiandien mums? Mūsų Raulis. What? Double kill. Ai. Turiu Antoną. Aš menu biškį, kaip čia pasakyti. Ok. Nepamatysime mes. Nemagalim, kad pamatysime.
O, dabar nebepamas. Nuostab. Lemba. Bet jinai turėjo tarp vidurio stovėti. Čia pirmą lygę. What? Ai, pasirodys kažkaip. Žemiau manęs atsirado. Ai, kas tam? Kill, kill, kill. Hands where I can see them. Monsters! Vieną nebėra. Antra nebėra. Trečia nebėra. Ok, tu blemai. Ne, va čia negaliu aš. Nebesikiu. Kas kuri mane šaudo? You can thank me by getting to the walls and stopping these killings. Aš nematau kas kur. Kas čia? Nestam. Okei, nežinau, čia kažkaip viskas pasikeitė ir išsaugoja mano progresą, bet kažkokiu būdu man čia viskas yra dabar. Toliau, nežinau, netoliau toliau. Jip. Kai, kaip išėl gražiai taip. Ant kojų. Kažkas mėga savo darbo vietoje. Bauda tau. Oblam. Gerai, kas namo. Man reikia aukštynus dalių. Aukštynų, aukštynų. Op, ne. Ne čia, ne čia. Štai čia. Op, ne. Kaip man taip gražiai pavyko nesuprasti. Ох ты, блям. Две номера, мышка. Кто не экономит? Нам отрыслика. Пейла нера потолбленима, как далечу другой медицина смешится. Kokias gal septynės ir organumai. O blema, čia užakins. Iš. Čia nieko nevartyti. Nesuprasti. Vis dar aukštyn. Vis dar aukštyn. Blema, kur tie laipsniai? Tu esi ten dama. O jiem ten reikia iš manis. Ai, čia kas namai. Na, nieko čia nelabai svarbus nebūtų. Kur čia dabar mano laiptai? Čia langsit darys? Ai, aš jau už tų spigliu esu gerai. Visam stoga čia? Lemba! Lauk, tuoj. Jis galėtų man per pirštus užtelti ir viskas būtų pasimėjai. Gerai, turi tepliuoti, turi tepliuoti, turi tepliuoti, turi tepliuoti, turi tepliuoti, turi tepliuoti.
Ach, nemanau galės. Bet gal jie mane pamirš, kad aš čia buvau. Tikėkimės, kad nieks nepataiks, nes tad būtų ilgas skrydis žemyn. Paskutinį kartą mane čia jie matė. O, kaip gerai. What? Raulis, tai karčiau. No, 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 no. Oh, what? What? Kas čia vyksta? Mes kaunamės mažyčią gabaliuką, man. Ei, kai čia bairį vyksta, man. Tai ir jo lavoms nukrieta žemė. If you have orders to remove us from this hall, you must also get authority to use force. For we shall yield to nothing but bayonets! To administer is to govern is to reign. That is the essence of the problem. Mr. Mirabeau. Pathetic, isn't it? Surely, France deserves better. Nesklandumai vėl. What was that? Palais de Luxembourg. Roy, clean up your mess, it's tight. Told you I could make him talk. You've done well, Captain. Breathe. The price of grain is higher than ever, Grandmaster. Our agents are in place to divert the shipments to our docks. They await only your command. Good. Starve them. Through famine and fury, they will see their false masters for what they are, but do it gradually. What you're asking will take at least a year, Grandmaster. If not two. Ok, escape dair. Visim. Ne, tu grįžiu į savo vietą. Ai, nu aš galiu panaudoti šituos. Bet kadangi aš nieko nematau, tai... Hop. Gerai, paimsim kompiuterius. Vau, ai, čia, man atrodo, šarvai mums baga matšim. Gerai, kitas mūsų taškas čia prie pat mūsų. Kitas metu pabėgiuoti. Kiek aš medicinų žinotų? Ja, ką tik vieną panaudaulį. Dar, rauja turės. Vat. Lama. Eina ir eina jie čia nors. Kaip negali sulaikyti toliau biškį. Na gerai, užtek man čia vaikų. Varom į misiją kitą. Čia ir juda. Nežinau, čia turbūt ten daug to pat išdėjo. Hop, nekreip dėmesio. Nelysk. Nu, blem. Gerai. Stavim ten. Ok, hėdėm.
What do you know about grain merchants? Good to see you too. Most of them are very poor just now. Why? I have a lead on Germain. He has a woman named Marie buying up grain shipments and diverting them to a private dock. Marie Levesque? You know her. Levesques have been Templars since the Third Crusade. Marie was the only one who argued against Germain's exile, and I'm not surprised she's thrown in with him. Any idea where we might find her? Not her, no. But what little grain makes it to Paris these days is unloaded at the Hôtel de Ville docks. Promising. I'll start there. Perhaps I can learn something of Madame Levesque's whereabouts. Jau galvojau, kad reiks pačiam surasti. Daugs. Okei. Varom. Misijos tašką. Kuriame turėčiau kažką rasti liktais. Chase the boat. Lamb. What's the servant? Well, net is a normal member. Op, Joe, number. What's the servant? Cash a Цели, или мы так кранты были. Kiek mani čia vytis reiks, ar man reikia iš visų įlygų gamą? What? Get over here! I'll serve you up my famous tooth explosion! Na, jeigu bėgčiau greičiau, tai gal ir sumažinčiau. Och, tu blema, man čia reikia. Lipam, what? Negaliu lip, Kasper. Nežinau, blem, ką man čia dabar daryti viską, aš nesugebu. Okei, nežinau, ar man pavyks, mums labai toli. Bet bėgu. Jep. Man atrodo, vat per ten man ir reikėjo, blem, užlipti ant to tiltą. Būtent per šį čia. O, suspėjau, gerai. Tai man reikėjo įvytis, o ne lipti, ne bandyti lipti. Aš porą kartą dar bandžiau ant jau šokti. Heave to! Tie off the bowline! Captain! Any problems? No, madame. You have your orders? Here, madame. Good. And I'm instructed to tell you to make certain one of the bags leaks. Yes, madame. Get to work! No, куда бы. Still the orders. Nostab.
Hello. Goodbye. If I get my hands on you, I rip your... Kišame nestebę. There! No geras nepaėjo per toli. Okay. That's how it works. What? Fuck the blank. The snipers. Fast drop. Gau kaukų čia bus. Nematomas jums. Oba, op, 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 op. Ką tu darai? O, blamba, varpas. Sabotaž. I'll have you dead in your tracks. Get behind the bastard. Och, tu blamba, išoga. Nepataikys? No blam. Ej, to mati. Shut up. No blam. What? Okay. Steal the orders. Gerai, turim pasisakymus, o ką. Escape the area. Jo. O, čia tai nerealus šuolis buvo. O, kur man čia dabar bėgti, katros vietos, iš katros vietos man čia reikia. Nesupras. Tokia didelė. Biški keista. Where are you going? I wanna play too. I've got a great game where I rip your bloody head off. Hold it right there. Okay. Pabėgam. Palais Luxembourg. And what are you up to there? I don't know. Okay. Ir varysim gal dar porą misijų. O, what? Kas čia buvo? Nesupratau. Ir kodėl man nieko nerodo? Nesupratau. O, gerai. Tai. Bet kai tie blamba sargybinė ar kas ten tokie. Priešai žodžiu, nori mane šaudyti, o iškai bėga. Kokiai nors žmonių krūvai, jie net nesitaiko tiksliai mane, taikosi žmonės. Kiek mačiau, bėgu prie vieno žmogaus, pokštas išgriuvo. O, blam. Nebandėjai, kaip jūs tik šauti į mane. Ne, perplaukiau karantą galvai, nebandau, sušlapti nenoriu. O, priešimu, nežinau. Tūkstams keturšimtas. Labai, labai apmokau šitas misijas. Neblogai. Tūkstanč vieną misiją davė 5000. Neblogai tik. Nu va, ką tik vėl nusitaikinimu. Gerai, ten sutaikysime misiją savo. Beveik 200 metų. Ok. O, nebaumas. O, stabu. Ok.
Вот та. Ай, нет, не мочу. Пирма, хорошо, не помочу, что там жидни. Арба мочу, тебе не бесим. Гарс, гарс. Dabar vėl bėgam. Tiksliai nežinau, kaip labiau video turime užpildyti, kad jis baigtų kilnysės tyliai. Opa, ketvirtą sunkumą, mes tada lėkiam. Marie Lévesque had men unloading the barges and taking the grain to the Palais du Luxembourg. If the people think the royal family has been hoarding food in a time of famine... Bedlam. Just the sort of thing Germain seems to thrive on. Madame Lévesque is yours. I'll find the stolen grain and try to get it out of there before anyone finds it. Stay out of trouble. Don't get caught. Okay. Help! Help! Someone help me! Hand over the powder! Hey. What will we do, Michel? If I could only get my hands on that guard. Lovely party. You've outdone yourself this time. Merci. Now pray excuse me, I need to see to my husband. Dar vienas asasinėjitis. Jop. Oh, shit. Jie čia nori daryti. What's to become of us, Michel? You're to be sent to the galleys. There was only room for bread. This is what they call standard. Defend me. What? Eilinį kartą eilinės problemos. Я на мушке, но... Дар, блямба! Ай, кто щит? Вот так, кощевился. Че, фейерверки? Ай, аж... Ман посрудишь, парочка, че. Я мою шо сокраутас. Паракс. Щара! Boom! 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 Dead! Oh! Whoa! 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 А пока не мотал ни то. Воу, че фильма? Лига, что добро поступил. Kažkaip nelabai tai per sunku sėdų. Blama, kol neprieisiu smės. Gerai, greičiau varam, aš turiu užsakymą. Op, čia dar neturiu. Tos cherry bones, man atrodo, naudojamas kaip dėmesį nukreiptis. Thank you, my friend. I only wish I could reward you properly. No need. The distraction will be more than enough. What was that? Nothing. What? Nieko nemačiau. Nelįsiu prie manęs. Ai. Už kiekvieną čia kaip palengvė misija ar ką. Lockpick or steel key. Don't trigger any alarms. Too late. Yeah,
Goodbye. Bring some of the demo. Hello. Goodbye. Aš norėčiau pamėgint bent kartą įvykdyti tas papildomas. O, net nemačiau tavęs. Gaila, negalime prikalbėti ir taip užgriūnint. O, jau galvau nušauks. Tai man reik varpo. Ne, ne. Steel. Kui. Lemba, čia taip sunku mus nepajungti. Nešauks antsuoti. Gerai, gerai, paliauk, turiu sargybinius nukarį. O, tu blemba, visi pastebė. O, tu blemba, kaip man taip? Gerai, tą jau supėlį. Bent tu ferverką net nemokiau naudoti. Wow, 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 wow. Ką aš čia darau? Amojoj, savo. Ah! No med, no med, no med. Patinka ta blemba šaudo čia į manis. Ah! Tepliau jam. Ох, то блям. Atsisuku ir paukštė. Ok, šį kartą gal nusipirksiu medicinas. Pinigų biškį turiu. 1000. Aš vieną gavau dar tai. Jop. Jeigu reikėtų kartais šiek tiek iššaudyti, jeigu jį ten daug būtų. Na jau, dar pistoletas yra. Visai panašu aš apie jį. Jep. Aš neturiu, nematau, kad turėčiau ferverius. Ech, nesuprasi, nesuprasi, nesuprasi. O. Yra kas man, ne. Ot. Dar įgliškai atsargiai. Pamėginsim. Su berserkeriais vaikščia. Ar dabar galėčiau varyti ir bandyti viską tam išjunginėti, bet vis tiek gali pastebėti, ypač kai visi vienoj vietoj yra. Kaunas. O, pasėt varm. Balankio man panono. Damai per toli. Damai pespat. Šitas, šitas tylės. Ir. Ot, negaliu šį mistą. Garim.
Opa, jis tai didelį lygį turi. Gerai, jie turėtų atbėgti, šios apšaudyčių. Negerdi. Man nedasi. Šį. Tenais bėl šokmą, nustaminu. Ох, то блямо, чё уже кинет. Ну блямо, ка я ща дару? Я галю, щём трымты. Чё ты байрзна? Я вот чё вел мерся. Надеюсь, где-то чем-то. Я! Как я меня мата? А да. Долг чё-то бомбы шнудосер. Ауч, вот. Gerai, turiu šitos. Let us out. Ai, aš atrakinu šitai, nuostabu. Galvau vėl reiks loką peikinti. Kios tam dabar. Šiandien, opa. Neblogai. Well done, someone. Congratulations, you. I have a family. Just put me out, and it's yours. Freedom! How are you? Freedom, freedom. Jie dabar kariaušė. Prison break. Aišku, aš net neapsižiūrėjęs, lėkiu į rūnas. Taip kaip kaulį. What? Kas buvo čia? Kas čia buvo? Aš net nesupratau, kas čia stiko. Kiek aš kartų miriau, blamba, 4-5. Nesiseka man šiame epizode. Ok, blamba. Dabar bandysim kaip nors atsargiau praeit. Blamba. Ir vėl svarbus atsigavo. Prilipdė įtamas. Up, tosa. Assassin makes. Tam yra dar soliukas, aš jau paklausyt gal. Tam yra įlėpimas čia kur nors. Nu, aš jau nematau. Ok. Langas, kur tas langas? Pats. Dami. Negaliu paėdėti, negaliu paėdėti, užstrigau. Jie tai buvo blamba ir nesutvarko normaliai. Būtų galima daryti, ką nori panašiai.
kuria visi namą. Kaip jis mane galėjo pamatyti? Gerai, dabar jau nebesvarbu. Fejerverkai. Man reikia, kad nebūtų labai daug dėmesio, čia kai mane pamatys. Ne, aš ir taip moku. Non. Ça va vraiment des gens et tout ça. Je t'en veux. Šeštas, septintas, ką žinau. Okei, man atrodo, aš juos apėjau iš kitos pusės. Aš norėčiau paklausyti, ką jie ten nusišnė. Pala, kaip čia supras? Och, tu bliam. Mane sugražin. Man, bliam, vėl tas turi išlaisinti, bet jau. Tink, blam, restartuoja, nes man viską per naują reikėjo eiti jau kalentą kartą. Šeria. Ne, aš iš tos pačios pusės apie. O, taip, patik čia. Kai šia per spalvotas visokis nesamės. Oktu. Rėmas nieko nepastarė. Jis iš vis net nepajūta, kad dūma atsirado. Lem, išbėgų kartu. Okei, fu. Remember what I taught you, Marie. Oui, maman. François Thomas Germain, for your crimes against the Templar Order, you are cast out. Let any man offering succor to the exile share his fate. Boom. The blade speaks to me. Now it's mine, de la Serre. De la Serre! Milady, you have a caller. I need your help, Marie. You were right. King Louis's been talking to all sorts he shouldn't have. Plotting against the revolution out of one side of his mouth, while he promises to support the Constitution out the other. Good. I trust you can get this information into the proper hands, Monsieur Pelletier. Of course, Grandmaster. With this evidence in hand, the King's conviction is certain. Ne, neatidarysiu. Ir kaipgi man pasimtų. Atidarysiu, blam, man nesimato iš tūlį. Nu va taip, taikliai, man. Ох, ты прямо на меня жениться.
Oh, ir langas čia buvo, blemba. O aš turiu visus gaudyti čia. Kas čia dabar turi daryti? Escape the area, bet tai man ką čia rodo. Tai pabūdai, kaip pabėgti man iš čia ar ką? O sužiūrėjau, gal tiesiog per stogą perlipti ir viskas. Alarm, alarm. O ta, negaliu lipti. O, geras, dar užsienėmame. Neaugi, man reik blembai kažkokį tašką užlipti, kad pabėgčiau. Nes tai yra keis. Nebandykit šauti. Bėgsim iš kitos pusės. Vat, man pasirodė, čia langs ir nereikės. Man iš vis blembai lauką reikėjo šį. You must escape there. Nu, nesvarbu, bandau tikliuoti iš vis lauką. O blembai, kaip išnys, man čia vėsės, bet nesamankės. What the hell, kas čia buvo? Tai taip, man dar buvo galima, bet čia labai daug taškų čia taip nemažai. Nu žodžiu. Bandom taip. Gerai, pabėgim. Eik, tas ačiū buvo. Sunku. Tai aš čia gal ir pabėgsiu epizodą. Laikinkit, komentuokit, dalinkitės, prenumeruokit ir laukit kitų Assassin's Creed Unity epizodų. Čia buvo Žygimermenas, ate.